Labas vakaras, eteryje reporteris, laidoje matysite. Politinės korupcijos byloje prokurorai sprogdina naują bombą. Ne atskiriems liberalams, o partijai buvo pervesta verslininkų pinigų. Seimo prašoma naikinti Gintaro Steponavičiaus neliečiamybę. Turėtume būti pareikštas įtarimas ir partijai kaip juridiniam asmeniui. Į teismą siunčiamas klaipėdietis pravardę Ešerys su mačete ir plaktuku vaikęsis automobilių meistrą ir grasinęs regitros darbuotojams už tai, kad neišlaikė egzamino. Liepsnos niokojo žvakių fabriką Kretingos rajone, nukentėjo Dakaro ralyje nekartą motociklų lenktyniavusio Gintauto Igario verslas. Buvo sudaryt štabs, nuostolio pakankamą didelį, priežastis kol kas atsakyti nežinau. Į liberalų sąjūdžio ir koncerno MG Baltic politinės korupcijos bylos laužą prokurorai šliūkštelėjo žibalo. Jie paskelbė turintys duomenų, kad verslininkai mokėjo pinigus ne atskiriems liberalams, o partijai. Tai įstatymų yra draudžiama. Generalinis prokuroras prašo naikinti Seimo nario Gintaro Steponavičiaus neliečiamybę. Jį norima traukti baudžiamojon atsakomybėn. Netmetama, kad įtarimų kaip juridinis asmuo netrukus sulauks ir partija. O korupciją nušluosime su trenksmu. Paskambink man ir pasakysiu kaip. Balsuok už liberalus ir viskas bus gerai. Tačiau atrodo, kad liberalai korupcijos nenušlavė, o stojo jos pusėn. Liberalus vis giliau klampina artimi ryšiai su MG Baltic koncernu. Eligijaus Masiulio byloje jo bendražygis nuo senų laikų Gintaras Steponavičius iki šiol buvo apklaustas kaip specialus liudytojas. Tačiau dabar prokurorai prašo Seimo naikinti jo neliečiamybę, nes nori pateikti įtarimus. Tam tikrų laikotarpių ne vieną kartą minimas Seimo narys susitikinėjo su vieno koncerno atstovu ir kalbėjosi su juo, tarėsi dėl lėšų, kurios būtų panaudotos šio Seimo nario atstovaujamos partijos naudai ir kitiem dalykam. Kokio dydžio tas lėšas? Tai yra iki teisminio tyrimo duomenis, kurių šiuo metu aš jums pateikti dėja negaliu. Tikrai sakant, aš esu nustebęs, gavęs tokią žinę dėl generalio prokuroro kreipimosi į Seimą dėl mano teisinės neliečiamybės atėmimo. Turbūt puikiai žinote, kad prokuroras ir kiti tyrėjai atkakliai ilgus mėnesius ieškojo galimų korupcinių ryšių, tačiau jokių jų nerado. Nemanyčiau, kad atsiras bent vienas teisininkas, kuris pasakys, kad tai nėra korupcinio pobūdžio veika. Be abejo, tai yra. Nes tokiu būdu tai yra nusikalstama veika valstybės tarnybai ir viešiesiem interesam. Steponavičiui gresia iki 7 metų nelaisvės. Jis sako prašysiantis kuo greičiau panaikinti neliečiamybę, tačiau trauktis iš Seimo neketina. Aš savo rinkimų kampanijai arba įvairiems visuomeniniams ar pilietiniams projektams paramai telkti esu bendravęs su daug žmonių, kurie palaiko šitas idėjas. Aš nematau tame jokio įgaliojimo viršymo. Lygiai taip pat aš žinau, kad nei viename mano pokalbėje su šioje byloje minimais verslininkais nėra nei vieno žodžio kalbėjimo apie įstatymų projektus, prašymai ar mano kokie nors įsipareigojimai. Tai buvo kelios sąskaitos, kurios buvo pervedamos lėšos. Ir į partijos. Tai buvo kelios sąskaitos, kurios buvo pervedamos lėšos ir šiuo metu tai yra ta informacija, kurią aš galiu pasakyti. Prokuratūra vėliau patikslino, kad pinigai 2016 pradžioje buvo pervesti į viešosios įstaigos ir paramos fondo, kurie susiję su partijos sąskaitas. Dalis pinigų buvo skirta partijos skoloms dengti, o kita dalis Steponavičiaus rinkimų kampanijai finansuoti. Liberalų sąjūdžio pirmininkas aiškina, kad partija nelegalių pinigų niekada nėra gavusi. Šiandien partijai nei įtarimai yra pareikšti, nei kažkokie tai pinigai, kurių turėjo nebūti, jie nėra partijos pasiekę ir neturėjo pasiekti ir nepasiekė. Tai šitoje vietoje partijos pozicija yra labai aiški, kad partija yra skaidri, tą aiškiai rodo. Dabar reikia palaukti, nes kol kas mes matom tik tai kreipimąsi dėl buvusio vicepirmininko nusikalstamos veiklos ir galimai dar vienas Seimo nario buvusio. Bet pagal tą informaciją, bent jau kas dabar yra viešai prieinama, tai tikėtina, kad turėtų būti žengtas ir tas sekantis žingsnis ir jeigu reiškiama
pretenzijos, kad partija galimai galėjo būti neteisėtai finansuojama tokiu būdu, tai turėtų matyti būti pareikštas įtarimas ir partijai kaip juridiniam asmeniui. Visais atvejais, na, ikiteisminio tyrimo metu, kada yra gaunami pakankami duomenys ir nekyla abejonių dėl to, kad iš tiesų kažkokios, neteisėtais veiksmais buvo siekiama, juridiniam asmeniui, suteikti naudos ar veikti jo naudai. Ir jeigu veikia iš tiesų asmo, kuris atstovauja juridiniam asmeniui, vienai per kitaip, ar vadovas, ar dirba administracijoje, bet iš tiesų veikia juridiniais interesais, tai iš tiesų tokie požymiai rodo, kad gali būti kalbama apie juridinės mes teisinės atsakomybę. Liberalų dabar išsižada ir jų artimiausi partneriai konservatoriai. Jie nemato daug galimybių ateityje dirbti drauge. Kilo didelių abejonių iš tikrųjų, nes jeigu mes keldavom klausimą darbo partijai kaip juridiniam asmeniui dėl jų atsakomybės, tai lygiai tie patys klausimai galioja ir liberalams. Korupcijos skandalo purtomos partijos atstovas Vitalijus Gailius vadovauja Seimo antikorupcijos komisijai. Ta politinė jėga, kuri atstovauja, tikrai negalėtų būti tokios politinės partijos, jeigu tai būtų pareikšti įtarimai atstovas antikorupcijos komisijos pirmininkas. Aš nebūčiau tokiai partijai, kuriai pareikšti įtarimai. Tai kai bus įtarimai, tada aš ir priimsiu sprendimą. Jeigu bus įtarimai, pamatysite mano sprendimą ryštingą ir griežtą. Beveik prieš metus STT agentai pričiupo Eligijų Masiulį, nustatė, kad MG Baltic viceprezidentas Raimondas Kurlianskis jam perdavė daugiau nei 100 000 eurų. Įtarimai pateikti ir Kurlianskiui, ir pačiam koncernui. Reporteriai Dovilė Sobotaitė ir Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius. Į teismą siunčiamas klaipėdietis, kaltinamas užpuolęs automobilių serviso meistrą mačete ir plaktuku. Įtariamai į turto prievartavimu pernai sulaikė aro pareigūnai. Anksčiau teistas su nusikalstamais susivienijimais siejamas įtariamasis pravardę Ešerys dar grasino regitros darbuotojams už tai, kad neišlaikė egzamino. Jo namuose rasta užtaisytų ginklų kišenėje peilis, pasakoja reporterė Gintarė Butkienė. Su gaujomis siejama klaipėdietį Vytautą Einiką, pravardę Ešerys, sulaikant degalinėje prireikė net aro pareigūnų. Jau teistas vyras į teisėsaugos rankas pakliuvo pagrasinęs automobilių dirbtuvių meistrui. Gerai policijai žinomas Vytautas Einikas meistrus puolė šiose patalpose buvusiame autoservize. Atėjus laikui susimokėti už automobilio remontą, Einikas meistrams pareiškė to nedarysiantis, mat šie esą darbus atliko nekokybiškai. Kilus konfliktui, Einikas griebėsi plaktuko, meistrai jam papurškė ašarinėmis dujomis. Tuomet įsiutęs klaipėdietis iš automobilio išsitraukė mačetę. Po šio įvykio automobilių meistras nekartą sulaukė grasinimų susidoroti. Einikas reikalavo 400 eurų dėl neva blogo automobilio remonto. Einiko užpultas meistras dabar išvykęs iš Lietuvos. Prokurorai turi duomenų, kad Einikas taip grasino ne vienų automobilių dirbtuvių meistrams ir juos reketavo. Per kratas pas Einiką aptikta pistoletas ir revolveris. Įtariant, jog šis asmo gali būti pavojingas ir ginkluotas, buvo pasitelkta aro kovotojai, kurie būte pasitariama įrado užtaisytų ginklų, peilį ir netgi kitam asmeniu priklausantį asmens dokumentą. Šitas asmuo yra žinomas, jis jau kalėjo už turto prievartavimą, neteisėtą ginklo laikymą ir automobilio vagystę. Grasinimų sulaukė ir regitros darbuotojai. Du kartus neišlaikęs praktinio vilkiko vairavimo egzamino, Einikas grasino egzaminuotojams. Egzaminuotojas buvo pakankamai įbaugintas. Taip, tai tikrai jis dėl to, manau, pajuto diskomfortą ir vienas, ir kitas egzaminuotojas, kadangi laikė ne vieną kartą, tai pas skirtingus egzaminuotojus ir vienas ir kitas tą patį pasakė, kad buvo darytas poveikis. Kad pasirašytų, kad nevada gal išlaikė? Ar... Ne tai, kad pasirašytų, rezultatas visada yra negrįžtamas. Jeigu egzaminuotojas paskelbė, tai yra vis tik tai viskas medžiaga filmuojama, klaidos rašomos elektroniniu parkeriu, tai tie veiksmai yra negrįžtami, bet vis tiek savo tą nepasitenkinimą tai jisai reiškia. Einikas yra sėdėjęs kalėjime už automobilio vagystę, turto prievartavimą ir ginklo laikymą. Dabar jam gręsia iki 5 metų nelaisvės. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.
Ketvirtadienį paryčiais Kretingos rajone Kartenoje liepsnojo žvakių fabrikas. Ugnis siautėjo maždaug 2,5 tūkstančio kvadratinių metrų sandėliavimo patalpose. Dalis sienų mūrytos, kita dalis medinės. Kadangi patalpose buvo daug parafino, gaisras įsišėlo. Jį likviduoti prireikė 4 valandų. Gaisro priežastys tiriamos. Žvakių fabrikas priklauso bendrovei Geralda, o jo savininkas Dakaro ralyje motociklu nekartą lenktynevęs Gintautas Įgaris. Fabrikas prieš metus šventė veiklos 20-metį gavo ES paramą gamybos plėtrai. Savininkas sako, gerai bent tai, kad liepsnos nepalietė gamybos patalpų. Vidus degi visą atvirą liepsną, jau vėjo liepsną per stogą. Ir jau dalis stogą ir nukaitė, išdegė. Gaisros tikrai nemažas. Gaisros kilo 5 valandas 39 minutės buvo gautas pranešims. Pirmas ekipažas Kartenos atvyko 5:45, pamatė dūmus, kad vidau deg, buvo pakeltas pajėgas pagal 4, bet netgi su viršpina, 8 AC ir autokopiečius, nu, keltuvus su lafetu ir gesinu. Buvo sudarytas štabas, nuostolio pakankama didelį, priežastis kol kas atsakyti nežinau. Pabaiga dar visai sėkminga, nes pavyko gaisrą lokalizuoti nuo židinį. Neperėjo į gamybinės patalpas, turėjote naują cechą pasistatę? Ne, visas neperėjo. Nieko čia daug nesudegė, iš tikrųjų pakuotės, stiklai kažkokie susproginėjo, plastikiniai indeliai, žaliavos kai kurios tarpinės. Mes jų daug nelaikom iš tikrųjų. Vilniaus valdžia pristatė idėją, ką daryti su sostinėje ant Tauro kalno griūvančiais profesinių sąjungų rūmais. Vietoj jų planuojama statyti didžiulius koncertų rūmus, tvarkyti aplinkinę teritoriją. Kiek tam prireiks milijonų dar nesuskaičiuota, bet prašoma vyriausybės paramos. Premjeras sostinės merui siūlo pirmiau rūmus įsigyti, o tada dalytis idėjomis. Vilniuje ant Tauro kalno stovintis apgriuvę profsąjungų rūmai turėtų būti nugriauti, o vietoj jų sostinės valdžia planuoja statyti naujus 1,5 tūkstančio vietų koncertų rūmus. Jeigu šiandien būtų klausimas, kokio objekto kultūrinio labiausiai reikia Lietuvai ir Vilniui, tai nebijotinai būtų didelė, normali europietiško lygio koncertų salė, kuriame galėtų koncertuoti aukšto lygio orkestrai ir ta salė turi būti pakankamai didelė, kad bilietų kaina būtų suprantama ir įkandama, tai yra tokio objekto Lietuvai akivaizdžiai trūksta. Be naujos salės statybų planuojama sutvarkyti ir aplinką. Tauro kalno papėdėje turėtų atsirasti požeminė automobilių aikštelė, scena kultūros renginiams, o į kalną žmonės turėtų kelti judantis takas. Kiek milijonų kainuos visas projektas, savivaldybė dar nežino, tačiau aišku viena, kad be vyriausybės pagalbos čia neapsieisi. Jeigu vyriausybė irgi pritars šitai vietai, nes teoriškai vietų galima ir kitų rasti, bet jeigu pritars šitai geriausiai vietai, tai tada ieškosime būdų, kaip šitos rūmus išpirkti. Visą laiką labai galima turėti daug idėjų ir aš džiaugiuosi, kad žmonės turi idėjų. Blogai, kada yra be idėjų, tada beviltiški žmonės būna. O kada yra idėja, jeigu jie tikima ir tas tikėjimas, vėl prie tikėjimų grįžtam, tas tikėjimas persiduoda ir įtikinama ir visuomenė, ir tie patys vyriausybės nariai, mes tikrai neturėtume vien tik žiūrėti per piniginį klausimą, kad nėra a priori lėšų ir jūs jokių idėjų neturėkite. Aš manau, jeigu idėja bus patraukli, gera, naudinga, reikalinga valstybei, tada bus galima kalbėti apie idėjos realizavimą ir finansinio pagrindo atsiradimą. Anot premjero, prieš prašydama paramos naujam projektui, Vilniaus valdžia pirmiausia turėtų išpirkti profsąjungų rūmus. Dabar juos valdo privati bendrovė, kuria iškelta bankroto byla. Už pastatą varžytinės aprašoma 11,5 milijono eurų. Meras įsitikinęs, kad kaina turėtų būti 2 ar 3 kartus mažesnė. Akivaizdu yra, kad bankroto administratorius, kuris dabar bando tą kainą gauti, jisai paskaičiavo labai elementariai. Aplinkinių teritorijų, sakykime, vidutinė rinkos kaina, kas daugiau atvejų yra butai. Ir maždaug pagal tą kainą parduoti. Bet čia nėra ir nebus būtų. Čia yra visuomeninis objektas ir natūralu, kad kažkada tai prichvatizuoti tai profsąjungų rūmai ir galbūt ir turėjo verslo planą tai žmonės, kad paversti kitą paskirtim ir tada jau čia labai brangiai su gražiu vaistu būtus pardavinėti. Bet savivaldybė tokio plano nei palaiko, nei turi. Čia yra visuomeninis objektas ir natūralu, kad jo kaina yra visiškai kita. Profsąjungų rūmus valdanti bendrovė nusileisti neketina. Esą prieš 3 metus ankstesnės sostinės valdžia pastatą buvo įvertinusi panašia suma. Aš konkrečiai kalbu apie
apie 2014 metais pačios savivaldybės užsakymų atliktą turto vertinimą, nepriklausomų turto vertintojų atliktą vertinimą. Ir jo metu buvo nustatyta, kad šio turto rinkos kaina pavertus eurais viršė 12 milijonų eurų. Aš tiesą sakant, net neįsivaizduoju, kad kas galėtų pirkti tą turtą už tokią kainą, nes čia yra visuomeninės patirties objektas. Jeigu atsiras filantropas, kuris nori nusipirkti šitą vietą, nugriauti tą Donecko kultūros namų kopiją ir pastatyti čia gerą tarptautinio lygio koncertų salę, tai tikrai prašom. Savivaldybė projektą įgyvendinti norėtų iki 2023, kai Vilnius švęs 700 metų jubiliejų. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius. Rusijos diplomato stačiokiškumas nustebino net visko mačiusius pasaulio diplomatus. Apie tai reporterija netrukus.